Vilniaus šventas Mikalojus. 14 serija. Mikalojus fotokronika eina jau į pabaigą. Vienuolės eucharistietės rengdavo vaikučiams kurijoje per visą sovietmetį švenčių minėjimus. Tai Kalėdų Velykų motinos tėvo dienos proga. Sesuo Benigna Stumbrytė parengdavo scenarijų, būdavo vaidinimai, būdavo sakomi eilėraščiai, žaidimai žaidžiami, prizai, vaišės. Taigi matome vieną iš paskutiniųjų švenčių. Čia matome palaimintojo vyskupo Teofilio Matulionio užrašytą paveiksliuką Krakių klebonui, jo apsilankimo proga. Buvusių Mikalojaus patarnautojų Arnoldo Smalščio ir Arūno Kesylio permitinį paveikslėlį, kuriuos esu gavęs. Prašiau kitų kunigų kilusių iš Mikalojaus nuotraukų, bet arba neturėjo, arba nedavė. Tik tai dvi nuotraukas gavau iš kunigo Gintaro Černiaus. Ačiū visiems už dėmesį.